Kągi, imamės paskaitos, kurios temą apibūdinau štai taip. Bareikos vaikaitis Jonas Jeronimaitis. Besidairant po Lietuvos 16 amžiaus lotyniškosios poezijos lobyną, į akis krito viena mažiau žinoma knyga. Tai 1565 metais Vienoje pasirodęs poezijos rinkinys pavadintas Pergalė prieš Maskvėnus, kurią pasiekė prakilnus ponas Grigalius Chodkevičius. Rinkinį sudaro to paties pavadinimo poema, trys elegijos, skirtos Jurgiui Aleksandraičiui bei Jonui Jeronimaičiui Chodkevičiams ir Filonui Kmitai. Taip pat keli kiti kūriniai. Visi jie parašyti Lietuvoje, veikiausiai Grigaliaus Aleksandraičio Chodkevičiaus dvare. Jų autorius – vokiečių humanistas, pedagogas ir poetas Johanas Mylius. Čia dera keliais žodžiais pristatyti šį poetą. Mylius gimė apie 1535 metus Liebenrodėje, Vokietijoje. Mokėsi Leipcigo ir Krokuvos universitetuose. 62-64 metais jis gyveno ir dirbo Lietuvoje, kur mokė Grigaliaus Chodkevičiaus sūnus Andrių ir Aleksandrą. 64-67 metais jis juos lydėjo studijų kelionėje po užsienį. Vėliau studijų kelionėse jis lydėjo kitų didikų vaikus, o 1567 metais įsirašė Wittenbergo, vėliau 68 Jenos universitetuose. Poetiniu Mylius debiutu laikoma epigrama išspausdinta 58 metais lotynų ir graikų kalbomis Bazelyje išleistame Martino Liuterio mažajame katekizme. Studijuodamas Krokuvoje, Mylius išleido kelias religinės poezijos knygas. Daug poezijos kūrinių jis parašė gyvendamas Lietuvoje. Juos vėliau su parašytais kitais kūriniais Mylius 65-68 metais publikavo Vienoje, Augsburge ir Leipcige. 65 metų vasario 27 dieną imperatorius Maksimilijonas II jam suteikė laurais vainikuoto poeto titulą. Mylius mirė 75 metų Liepos 3 dieną Jenoje. Tai štai, antroje elegijoje dedikuotoje žemaičių seniūnui Jonui Jeronimaičiui, Mylius apdainavo legendinį Chodkevičių protėvį – žemaitį, galiūną, bareiką. Taip pirmą kartą senojoje Lietuvos literatūroje poetinio kūrinio meniniame pasaulyje buvo nutapytas ne valdovo, ne kunigaikščio, o didiko, legendinio protėvio paveikslas. Štai kaip poetas byloja Jonui Jeronimaičiui. Savo šeimininku, tave sužavėtas žemaitis, rinkos panorės tarnu, dirbti tau ištikimai. Mat jis žinojo, kad tu tos pačios giminės su žemaičiais, tad ir Chodkevičių Ainio nusprendė klausyt. Nedera tuo abejot ne vienam, nes išliko senovės raštų, kurie apie tai liudija patikimai. Mat Gedimino laikais Lietuvon atvykęs totorių, pasiuntinys iš didžiai pareikalavo štai ko. Duoklę nuo šioliai mokėk galingiesiems skitams valdovę, kad nesiauptume mes tavo valdų ateity. Tavo krašte žemdirbiai kariauti nepasiruošę, niekas iš jų negalės mums pastoti kelių. Karo lemti nuspręs štai šis kovotojas mūsų, jam pagal jėgą tu čia niekad nerasi lygaus. Tarė ir storo pirštu iš didžiai parodė stipruolį, grasimų nepagristų buvo žodžiai pilni. Ėmė valstybės tėvai svarstyti, vertinti, spręsti, kad atsakytų vertai skitams įgrasimus jų. Gandui nuėjus tolyn, lik kaimynės jų žemaitijos, šitoj pasiuntė jiems 30 vyrų narsių. Troško kiekvienas iš jų imtynėse skitą įveikti ir pargabenti tokios pergalės laurus namo.
kad visų akise parodytų savo tvirtybę, ėjo galiūnai pagret imtis vien su kitu. Vienas nutvėrė bausmės, nusipelniusi jauną totorių ir jam išplėšęs mėsos šoną atvėrė išsyk. Skitų kovotoje jis be gailesčio bloškė ant žemės, smūgiai slamindamas jam galvą ir sąnarius taip, kad tas virto bemat su krauju gyvybė išvėmė ir smegenų iš momens dar pritaškė visur. Ta kart valdovas smagus pasirodė visiems ir atsakė, skitų žygūnui trumpai tarės jam tokius žodžius. Eik ir totoriams pranešk, kokia susigrūmus galinga mūsų tauta, tad jokios duoklės neduosiu aš jums. Na, o tada jis garsiam nugalėtojo laurais bareikai liepė už nuopelnus imt žemės sau tiek, kiek apeis. Jis iškilo dvare, brangus Gediminui gyveno, tapdamas Chodkevičių kilčiai pradininku. Tokiu Žemaityje jūsiškės kilties pradėjėjų džiaugias ir trokšta už tai jūsų valdinę būt. Įdomu tai, kad šios gražios legendos nėra nei poemoje apdainuojančioje Grigaliaus Aleksandraičio nuopelnus Ūlos kautynėse, nei elegijoje, įamžinusioje Jurgio Aleksandraičio pasiuntinybę į Maskvą. Kaip jau minėta, bareika apdainuotas Grigaliaus ir Jurgio sūnėnui Jonui dedikuotame kūrinyje, elegijoje. Savaime kyla noras sužinoti, kas toks buvo žemaičių seniūnas Jonas Jeronimaitis Chodkevičius. Kokie atminimo ženklai šiandien mums jį ir jo legendinį protėvį bareiką primena? Jonas Jeronimaitis yra viena iš pačių iškiliausių asmenybių Lietuvos istorijoje. Taikliu profesoriaus Edvardo Gudavičiaus apibūdinimu, jis buvo nepralenkiamas politikos genijus, taip pat didis Lietuvos savarankiškumo gynėjas ir atsidavęs Lietuvos patriotas. Jonas gimė apie 37 metus žemaičių seniūno Jeronimo Aleksandraičio Chodkevičiaus ir Onos Šemetaitės šeimoje. Veikiai gavo aukštakilmiui jaunuoliui derantį išsilavinimą. 1547 metais jis įsimatrikuliavo Karaliaučiaus, 50-ais Leipcigo, vėliau Vitenbergo universitete. 53 metais Jonas Jeronimaitis pateko į Šventosios Romos imperatoriaus Karolio V dvarą, kur mokėsi karybos meno, dalyvavo imperatoriaus kare prieš Prancūzijos karalių Pranciškų I. Narsumu, elgesiu ir laikysena jis pelnė imperatoriaus ir gausių bendražygių pagarbą. 1555 metais jis grįžo į Lietuvą. 59 metais Jonas Jeronimaitis gavo pirmas valstybinės pareigas, tapo Lietuvos stalininku. 1561 metais, mirus tėvui, žemaičių bajorai kreipėsi į didįjį kunigaikštį Žygimantą Augustą, prašydami jam suteikti žemaičių seniūno pareigas. Kunigaikštis nepatenkino jų prašymo, tačiau Jonui Jeronimaičiui paskyrė tėvo turėtas Telšių ir Platelių valdas. Už nuopelnus valstybei pirmaisiais Livonijos karo metais kunigaikštis 63 pabaigoje Jonui suteikė žemaičių seniūno urėdą ir jis perėmė Žemaitijos valdymą iš laikinai ją administravusio savo dėdės Grigaliaus. Tuo pačiu metu jis sukūrė šeimą, vedė Krokuvos kašteliono Martyno Zborovskio dukterį Kristiną. Veikiai su ja sulaukė dviejų sūnų – Jono Karolio ir Aleksandro. Sukaupęs karinės patirties imperatoriaus rūmuose, taip pat pasižymėjęs pirmųjų Livonijos karo metų kampanijose, Jonas Jeronimaitis netrukus pakilo karjeros laiptais. 1566 metų kovo 11 dieną Vilniaus Seime jam buvo patvirtintos žemės maršalo pareigos. Rugpjūčio mėnesį administracinė valdžia Rygos vyskupijoje, o spalį jis gavo Livonijos administratoriaus vietą ir buvo paskirtas Livonijos vyriausiojų kariuomenės vadu. Istorikės Genutės Kirkienės vertinimu, būdamas šio regiono administratoriumi, jis turėjo teisę skirti seniūnus,
spręsti bylas apeliacinės instancijos teisėmis, vadovauti kariuomeniai, prižiūrėti pilis ir jų apsaugą, šaukti pašauktinę kariuomenę, uždėti muitus, nustatyti mokesčius karo reikalams, kurti miestus, dalyti dvarus, tvirtinti dvarų valdymo teisėtumą. Kartu valdovo buvo įpareigotas rūpintis Rygos pasidavimu ir Livonijos prijungimu prie Lietuvos. Todėl Livonijos prijungimo prie LDK idėja, kurios pradininkas buvo Radvila Juodasis, visiškai įgyvendino Jonas Jeronimaitis Chodkevičius 1566 m. gruodžio 26 d. Gardino Seime jam buvo patvirtintas Uždauguvio prijungimas prie LDK. Už šiuos nuopelnus Žygimantas Augustas 68 m. birželio 10 d. Gardino Seime jam patvirtino grafo titulą. Taip pat suteikė grifo herbą. Vis dėlto didžiausių Jono Jeronimaičio nuopelnų Lietuvai dera laikyti tėvynės valstybingumo išsaugojimą baigiamuoju derybų dėl unijos Liubline metu. Edvardas Gudavičius taip įvertina jo nuopelnus. Birželio 28 dieną bendrame pasitarime Jonas Chodkevičius, visų pirma apeliuodamas į Zigmantą Augustą, pasakė rezumuojančią kalbą. Ji buvo aptarta lietuvių delegacijos, surežisuojant visą jos laikyseną. Suprasdamas šio momento istorinę reikšmę ir kiekvieno pasakyto žodžio lemiančias pasekmes, žemaičių seniūnas visą savo neįlinę iškalbą ir intelektą psichologiškai nukreipė į jo suvoktą ir išvelgtą subtilios Zigmanto Augusto sielos gilumą, kadaise atsiliepusią pasaulį nustebinusiai Barboros Radvilaitės meiliai. Pabrėžęs Lietuvos delegacijos atsakomybę prieš būsimąsias savo tautos kartas, jos pareigą apginti tėvynę, jis nurodė, kad ši delegacija nebeturi išeities. Vardant santarvės, jis sutiko nebekelti ginčiamų Livonijos ir dviejų antspaudų klausimų, bet pasakė tai tokiais žodžiais, kuriais nebuvo atsisakyta teisės vėl juos iškelti. Priversti paklusti savo valdovui, lietuviai visa savo viltis dėl jų tėvynės sudeda į jo rankas ir meldžia jo išsaugoti ją, kurios jie patys išsaugoti nebepajėgia. Dievo vardu Jonas Chodkevičius apeliavo į valdovo sąžinę ir visi Lietuvos delegatai krito ant kelių prieš savo didįjį kunigaikštį. Žemaičių seniūno kalba atitiko visas renesanso retorikos taisykles ir nuoširdžiai užgavo žmonių sielas. Tikros ašaros riedėjo delegatų skruostais, pravirko net kai kurie lenkų žiūrovai. Zigmantas Augustas buvo sukrėstas. Mylimosios Barboros nelaimingoji tėvynė tiesė į jį rankas, tartum pati Barbora iš lovos, tuoj tapsančios jos mirties patalų. Sienoje, į kurią atsimuždavo visos lietuvių pastangos, atsirado plyšys. Šį kartą buvo sutikta, kad lietuviai gali pasiimti unijos projektą redakciniai korekcijai. Lietuviams buvo lengviau padaryti iš pirmo žvilgsnio nežymius, o iš tikrųjų daug lemiančius pakeitimus ir jie sugebėjo rasti reikiamus žodžius. Liepos pirmą dieną sutartis buvo sudaryta ir jai prisiekta. Lietuvos delegacija mato situacijoje sugebėjo pasiekti pato rezultatą. Lietuvos valstybingumas buvo išsaugotas. 1574 metais Jonas Jeronimaitis pakilo karjeros laipteliu aukštyn, tapo Vilniaus kaštelionu. 79 metų balandžio 1 dieną jis kartu su kitais aukštais Lietuvos pareigūnais pasirašė karaliaus Stepono Batoro privilegiją dėl Vilniaus universiteto steigimo. Mirė Jonas Jeronimaitis tų pačių metų rugpjūčio 4 dieną, palaidotas Vilniaus katedros Goštautų koplyčioje. Jono Jeronimaičio antkapio katedroje neišliko. Tačiau šį iškilų valstybininką šiandien mena keli atminimo ženklai esanti Žemaitijoje. Jie remiasi į Jono Jeronimaičio valdas, kurias jis ten turėjo. Tad verta keli žodžius pasakyti ir apie jas.
Kaip minėjau, 1561 metais jis iš Žygimanto Augusto gavo valdyti tėvo turėtas Telšių ir Platelių valdas. Istorikės Genutės Kirkienės liudijimu, Jonas Jeronimaitis iki 67 metų jau valdė Gintališkės dvarą su Valsčiumi bei Palivarkais, Grūstės dvarą su Valsčiumi ir Kretingos dvarą su Valsčiumi bei Palivarkais. 1567 metų gruodžio 13 dieną jis įsigijo Skuodo miestelį, 5 kaimus Viešvėnų ir 5 kaimus Viduklės Valsčiuose. 68 metais valdovas dovanojo Jonui Jeronimaičiui Gintališkės ir Grūstės Valsčius, turėjusius 91 kaimą. 72 metų Liepos 19 dieną Jonas Jeronimaitis mainais už Svisločią iš valdovo gavo ir Kretingos Valsčių. Žemėse Žemaitijoje Jonas Jeronimaitis kūrė miestus. Grūstės Valsčiuje jis įkūrė Bareikius. Tai yra, miestą pavadino giminės pradininko vardu. 68 metų Bareikių inventoriuje išlikusiame iki šių dienų rašoma, kad mieste yra 93 sklypai su namais, bažnyčia, turgavietė ir 6 gatvės – Skuodo, Gėsalų, Livonijos, Bažnyčios, Platelių bei Dvaro. Miestui priklausė 86 valakai ir 20 margo remo žemės, besiribojusios su Ilakių kaimo žeme. Dar vieną miestą, pavadinęs savo vardu, Johannesburgu, jis įkūrė šalia Skuodo miestelio kitame Bartuvos upės krante, kur apgyvendino vokiečių amatininkus ir prekybininkus. Šiandien Joną Jeronimaitį primena gražus paminklas Skuodo centre, jo autorius Marius Grušas. Architektas Adomas Skiesgilas. Žemaičių seniūną galėtų priminti ir Grūstės Valsčiuje įkurtas Bareikių miestelis, tačiau jis neišliko. Giminės dokumentuose jis nebeminimas jau nuo 1592 metų. Archeologės Skuodiškės Aušros Šmaižytės, taip pat Skuodo žurnalisto Prano Šarpnicko spėjimu, Bareikiai galėjo būti dabartinio Grūstės kaimo vietoje arba Erkšvos kaimo apylinkėse prie Lobos upės, toje vietoje, kur ir šiandien stovi Erkšvos alkakalnis. Prieš 100 metų vietiniai žmonės pasakoja, kad ten kitados po žemėm prasmegęs visas miestas. Minėtos Mylijaus elegijos pagrindą sudaro svarbiausi Jono Jeronimaičio gyvenimo įvykiai iki 65 metų. Numanu, kad Bareikos legenda šiame poezijos kūrinyje atsirado neatsitiktinai. Žinant apie Bareikių miesto įkūrimą, galima spėti, kad Jonas Jeronimaitis nuo jaunystės palaikė ir plėtojo matyt dar nuo tėvo, pirmojo giminėje Žemaičių seniūno gyvavusią legendą apie giminės kilmę iš Galiūno Žemaičių bajoro. Genutės Kirkienės spėjimu būtent Jonas Jeronimaitis inspiravo Motiejų Strijkovskį išplėtoti Mylijaus siužetą ir poetinėje Lietuvos istorijoje pavadintoje apie šlovingos lietuvių, žemaičių ir rusėnų tautos pradžią, giminių kilmę, galybę ir didvyriškus darbus kovų laukuose ir namie, atskirą giesmę apdainuoti Bareiką ir visą Chodkevičių giminę. Baigdamas pasakojimą apie Joną Jeronimaitį, Jono Karolio Chodkevičiaus tėvą, toliau pateiksiu šito minėto fragmento vertimą į lietuvių kalbą. Kai Gediminas Vilniui po kovų ilsėjos, su savo riteriais linksmybėms atsidėjo, pasiuntinys nuo užvalgio valdovo atkeliavo ir duoklės nuo Rusios iš jo pareikalavo. Totorių garbiai prie savęs jis laikė, didesnį nei patsai kiklopas tokį vaikį. Už stalo drėbė Gediminui iš didžiai žygūnas. Rask savo žemėj kitą tokio tvirto kūno. Jei rasi pas save bent vieną tokį, tu mano ponui rusų duoklės nebemoki. Jei mūsų didvyris įveiks taviški, mokėsi duoklę kaip anksčiau arba nelaisvin vyksi. Tuoj Gediminas su taryba leidosi ieškoti, kaip rusų žemę ir iš duoklės ir bjaurios nelaimės išvaduoti. Vieni ginklų atmušti priešo ginklą kvietė, kitų pasvarstymai tik tai apie duelis pietės. Paskelbti Gediminas liepė, reikia vyro tokio, kuris mielai su priešu į duelį stotų.
žadėdamas daug dovanų, valdų didžiausių, suteisę ainiams teksančią į jas tvirčiausią. Jei kas į pragarą pasiūs išpuikusi gigantą, nusuks duelį jam iš didų sprandą. Ir Lietuvai ir sau pelnys didžiulę šlovę, o Rusiją išvaduos iš duoklis ir vergovės. Kvietimą kunigaikščio prakilnaus išgirdęs, ne vienas skubinos tenai iš savo pirkios, kai kas parodyti, jog pasirengęs kovai, kai kas išvysti, kaip kam tam duelį klojas. Tad kiek jaunuolių riterių ten buvo, tiek jų pelnyti šlovę troško už narsumą. Iš Žemaitijos 30 bajorų ten atvyko, nes kiekvienam pasižymėti prieš valdovą tiko. Sau vietos pilyje po aukštų bokštų rasti bandė, kur žinios ir gandai apie duelį tik ir sklandė. Išgirdė jas, kilmingiai žemaičiai tarės, nejau įveiks totoriai mus dėl šito vaikio galios, nejau šiuose žaidynėse neišmėginsim savo laimės, kai patys turim tiek jėgų, nėmaž nejaučiam baimės. Šios kalbos astika valdovo maršalą pasiekė, o jis netrukdamas jas perdavė valdovui tiesiai. Šis juos pasikvietė, pasveikino visus atėjus ir jų apie stiprumą linksmas klausinėjo, žadėdamas daug dovanų tam, kas iš jų išdrįstų, į kovą su totorium stoti ir galop nuristi. Mielai visi jam pažadėjo į duelį stoti, tie dovanų, anie dorybės pavilioti. Tuoj pasirodė jiems totorių išdida gigantas, velnioniškai plačiais pečiais ir kuo stipriausių sprandų. Galingose jo rankose švytavo kalavijai ir viena kirtė erdvėje, tuoj kitas kirtis vijos. Jis pašaukė artyn, ką nors prieiti, bet ne vienas, to padaryti neišdryso, o tik ramstė sienas. Tada garsiau pradėjo šaukti išdida galiūnas, jam akis kaktoje žibėjo, kaip tikriausiam liūtui, o dantis pro pravertas lūpas lyg laukiniam šernui, iš snukio iltis lindo iš burnos tam bernui. Plati dviejų gal sprindžių šlikė didino jo grožį, o iš retų žilų plaukų jis priminė tikriausią ožį. Tas torapirštis liūto letenas turėjo nedelnus ir dar šnopavo, nosim šnirpštė lyg pagautas velnės. Baisingom furijom grasino antakiai, draugėn suaugę, tvirti pečiai jo pūpsantis lyg kokios kaugės. Turėjo asilausis ir nosi, tarsi raganosio ragą ir liemenį penkių veik uolekčių atkragų. Tik štai, jėgų nestingdantis žemaičių bajoraitis vienas, su jo jėgas nusprendė išbandyti tą dieną. Kiti prie jo keli vaikinai prisidėjo, o Gediminui tuoj puiki mintis atėjo. Kad išbandytų vyrus, paliepė atvesti jaučių porą, tegul parodo savo drąsą tas, kas turi noro. Tuoj vienas jaučių smogė taip, kad kaulai sutraškėjo, o kitas vieną ragą jam nušniojo su kumščiu lyg vėjų. Kitam jautukui bareika kumščiu tarpuragin taip kirto, kad kaulai jam į smegenis kaip mat suvirto. Tad auksu tviskantį vainiką ir grandinę uždėjo šitam didvyriui pats Gediminas, kitiems poksominį dailų rūbą skyrė, į išduotus ragus tarnai midaus pripylė. Sustojo jie tada į eilę ir totorių šaukė, o tas tik nusispjovė, krestelėsi iš didžiai kramaulę, nesusigrumti su visais vardan sveikatos chano, o Lietuvą išaukštinti totorių vardą manė. Čia bareika, daugiau nebepakęsdamas armatos, su įgimta aistra prie jo iš karto metas, taip į arenos vidurį išeina drąsiai liūtas, kaulėtam kūne žadindamas baisų savo drūtį. Susikabino su totorium, įsispyrė kojom vyras ir ištiesė pečius į viršų, baimės nepatyręs. Tada gausingai smūgiais vienas kitą talžyt ėmė, sėkmė ir marsas tąkart juos vienodai rėmė. Tvirti ir lankstų sąnariai bareikai teikė pirmenybę, o priešas jį labiau pranoko milžino aukštybę. Tad užsimojęs milžinas kumščių bareikai drožė, bet tas nuo smūgio staigiai išsisuko atsilošęs. Totorius nepataikęs tuoj išsitėsi kiek ilgas, o bareika kumščių likųjų tvojo jam per pilvą, tada kairė ir dešinę ant žemės milžinui taip dėjo, kaip ne Heraklis nemušė lasda kadai antėjo. Žandikauliai braškėjo jam nuo smūgių daugio, ant žemės biro dantis, sraujom plūdo kraujas.
Tada įtūžo milžinas, pašoko greit nuo žemės ir puolė ant bareikos taip, lyg protas būtų aptemęs. Pikčių ir gėdą degdamas, jėgom pasimatuot norėjo, o bareika į storą pilvą galvą jam kad dėjo. Tada po šonkoliais ranka atsivedėjęs taip jam kirto, kad pirštai giganto kūną beregin suvirto. Tada jau bareika taip bloškė į ant šono, kad išlikė išsyk dvasia galinčiaus pas Plutoną. Kaip reikalauja paprotys, tuoj Gediminas visų akivaizdoj prieiti paliepė narsiam vaikinui, trimitams skambant paskelbė bareiką nugalėjus ir ant galvos žaliuojantį vainiką jam uždėjo. Linksmai apkabinęs pats apdovanojo gausingom dovanom ir jam po to bylojo. Garbingasis bareika, tau dievai padėjo, jei tą nukovei, prieš kurį visi iš vien drebėjo. Priimk šias dovanas už drąsą, su kuriais stengiai nuo duoklės išvaduot, kurią totorius Rusę engė. Taip tarės, liepė miniai pergalę džiaugsmingai paminėti ir ant tėvynės aukurų dievams gausias aukas sudėti. O pasiuntiniui Gediminas tarė, man priklauso tokia šalis Žemaitija, kurioj drąsuolių gimsta gausiai. Pranešk tai savo chanui ir tegul jis vietoj gūži, jei nori permainingos laimės nepatirti mūšį. Ir jei anksčiau Rusia dedeklių tik tokių turėjo, kurios totoriams aukso kiaušinius tedėjo, tai net ne švino šiandien jums sudėtų, geležinių pautų, kad už sukeltą grėsmę jums atlyginti tik gautų. Tada paniekintas pasiuntinys be nieko iškeliavo, o didvyrį nelyg šlovingą ženklą gavo bareikos giminėjai, kurios lyg šiol gyvi vaikaičiai išėję iš narsingų protėvių narsingiai chodkaičiai. Namo paleidęs 29 Žemaitijos vyrus, vieninteliam tarnybą Gediminas prie savęs paskyrė tam, kur totorių įveikė ir davė jam bareikos vardą, su juo Koselkiškių turtingo kaimo valdą. Vėliau Stakivilavičius ir Slanimą jis laikė, Suchanavą ir Izblenus paskui dar gavo Kraičio. Jo provaikiai Ivanas, Jurijus, Chotka ir Elizaras gavo iš kunigaikščio nuosavybėn ilgainiui Stibavą. Medžioklėmis turtinga gyrė Chotkai kunigaikštis skyrė, nes kai lietuviai Prūsos kartą pralaimėjimą patyrė, Chotka per gyrę išnešė pats vieną sužeistą valdovą. Nuo priešo Elizaras krito, bet jo brolis narsiai kovės, 8000 atvedęs į kryžiuočių šalį, prieš didįjį magistrą Liudviką pagelbėti karaliui. Magistra Lenka ir lietuviai tą kart sudorojo, tvirtovių dalį užėmė, o dalį ir sugriovė. Kai paėmė žmonas Aleksandras Jogailaitis, Maskvos valdovo dukterį Eleną Ivanaitę, Chodkevičius taipogi vežė Basilisa, lietuvių kunigaikščių tikra palikonė. Visas pasaulis nuo tada apie Chodkevičius garbingus, lietuvių didikus, garsių kalbų nestinga. Tokie tad tie mūsų žemaičiai ir jų seniūnai Chodkevičiai. Na, o kalbant apie pėdsaką, kurį literatūroje paliko Bareika ir Jonas Jeronimaitis, dar galima nurodyti, kad be Mylijaus ir Strijkovskio apie Bareiką, Chotką ir Chodkaičius, Chodkevičius, rašė minėto autorių amžininkas, heraldikas ir genealogas Bartošas Paprockis savo Dorybės lizde ir Lenkų riterijos herbuose. Joną Jeronimaitį ir kitus Chodkevičius poezijos ir prozos rinktinėje 7 herojai Chodkevičiai Lietuvos kariuomenės vadai apdainavo Žemaičių Kašteliūnaitis Vilniaus akademijos retorikos studentas Petras Kazimieras Lackis. Šventajame Lietuvos didžiosios kunigaikštijos bei jai priklausančių provincijų giminių ir herbų vardyne aprašė Vilniaus akademijos profesorius Albertas Kojelavičius Vijūkas. Poezijos ir prozos rinktinėje pavadintoje iš plačiausios Chodkevičių giminės kilusių herojų, su aukščiausia valdžia turėjusių Žemaičių seniūnyje paveikslai, išaukštino Vilniaus jėzuitų akademiją. Jono Karolio Chodkevičiaus biografijoje paminėjo kitas Vilniaus jėzuitų akademijos profesorius Adomas Tadas Naruševičius.
Na ir monografijoje LDK politikos elito galingieji Chodkevičiai 15-16 amžiuje išsamei apibūdino Vilniaus universiteto docentė Genutė Kirkienė ir daugybė kitų 18-21 amžiaus autorių. Prie jų šiandien prisidėjome ir mes.